Ataka Hegelman ir čia klaida, galinti kainuoti labai skaudžiai apie ją. Į aikštės vidurį čia puikiai ataka, tačiau įvartis krenta į vartus ir nuošalės nėra. Mendešas dabar neklysta ir į priekį siunčiamas kamuolys. Čia Domas Sinkevičius, vienas prieš Mickevičių ir štai taip, Domas Sinkevičius, 16 minutę lygiačius. Čia štai taip, čia Panonis baudos aikštelėje ir štai taip, smūgis prieš Kalvaitį į baudos aikštelę ir ten nieko nėra, Činonso Obi. Kitoje aikštės pusėje Obi metas į priekį, koks smūgis. Čia į baudos aikštelę vėl siunčiamas kamuolys. Čia į greitą ataką bėga Hegelman. Į link vartų, pavojinga situacija ir įvartis. Iš niekur Domas Sinkevičius muša dublį. Panašu, kad porą keitimų spėjo atlikti Hegelman. Čia Lai, baudos aikštelė, Morarenko. Ir Zabita. Obi, Zabitai. Vėl baudos aikštelės prieigose yra Dainov atvažiavęs legionierius. Čechas Faje, Obi į baudos aikštelę ir įvartis! Kristoferis Ela. Faje. Morarenko link vartų ir štai ta. Aikštelės prieigose Dainava. Obi link vartų ir ten pražanga. Ferisela. Ela čia link Činonso Obi, pavojinga situacija. Obi. Zabita. Zabita į vartus ir Lukas Kolenda. Obi, smūgis į vartus. Klaidas Juškevičius. Prie jo Vasaris Vasiliauskas ir čia dabar Nojus Telmokas. Morarenko. Ela, pavojinga situacija ir įvartis! Čechas Faje link dzūkų tankų. Rezultatas 3-2. Čechas Faje švenčia su dzūkų tankų. Cevičius čia dar išsaugo kamuolį aikštėje. Į priekį Dainava. Įvarčio čia nėra. Mačo pabaiga. 10 minutę. Pirmasis įvartis krito į Hegelman be ekipos vartų.